Skaitmeniniai horizontai. Laidą pristato sistemų integracijos sprendimai. E-sąskaita, kaip prievolę paversti naudą. Daugiau informacijos internete sys.lt. Sveiki, žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš laidos vedėjas Lukas Keraitis. Laidoje kalbame apie naujausias technologijas ir skaitmeninį pasaulį. Dažnai naudojame įvairiausius technologinius terminus. Kartais su pašnekovais nusistebim vienu ar kitu lietuvišku žodžio vertimu. Tad buvo įdomu pasidomėti, kaip į mūsų kalbą verčiami, perkuriami su kompiuterija ir technologijomis susiję žodžiai. Pasirodo, prie to daug dirba speciali informatikos ir informacinių technologijų terminų komisija, o šios komisijos pirmininkė – Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos fakulteto profesorė Valentina Dagienė šiandien svečiuojasi pas mūsų studijoje. Ji prisidėjo prie daugelio dabar plačiai naudojamų informacinių technologinių terminų, pavyzdžiui, kompiuterio pelė, žiniatinklis, naršyklį ar tokio populiaraus žodžio kaip išmanusis. Labą dieną, Valentina. Labą dieną. Taip pat pakalbėsime apie jūsų komisijos siūlytus terminus, jų kūrimo džiaugsmus ir vargus galbūt. Norisi priminti klausytėjams, galbūt girdėta jūsų vardas ir pavardė, tai kad jūs esate kasmetinio tarptautinio informatikos ir informacinių technologijų konkurso Bebras organizatorė ir iniciatorė. Taip pat esate paskelbusi gausybę mokslinių ir metodinių darbų, bet manau, kad nedaugelis žino apie šią mano minėtą informatikos ir informacinių technologijų terminų komisiją. Gal galite pasakyti, kas tai per komisiją ir ką jinai daro? Taip, be abejo, bet pradžioje gal norėsiu irgi linksmai pataisyti, kad Bebras konkursas yra dabar informatikos ir informatinio mąstymo konkursas. Tai čia irgi vienas iš terminų informatinio mąstymo, kurį apie kurį galbūt mes dar irgi pakalbėsime, bet tai iš tikrųjų yra moderno pasaulyje ir tai irgi vienas iš tokių aktualių terminų. Ir šitas terminai šiandien daug kalbėsim, galbūt ir susipainiosim. Taip, irgi norėjau, nes informacinių technologijų jau buvo prieš dešimtmetį praeitas etapas, o dabar informatinio mąstymo yra gilesnis terminas. Ir mes irgi ieškome tų gilesnių terminų ir išraiškos. Prieš 10 metų tikriausiai, kai aš dalyvavau, tai man taip, teisingai, taip ir buvo prieš 10 metų, nes tada mes pabrėžėm technologijas, o dabar mes galvojam, kas už tų technologijų slypi ir mes norim labiau akcentuoti, kad reikia kūrybiškų žmonių, kurie pažvelgtų ir kurtų naujas technologijas. Dėl to tas informatinis mąstymas ir išreiškia šitą. O dėl komisijos, aš galbūt netgi taip trupučiuką nesusigūžiau, kad čia nėra taip labai skambiai, nes komisija atrodo kažkas tokio be galo rimto, o čia tiesiog yra komisija galbūt jau daugiau negu prieš dešimtmetį, kažkada taip rimtai kurta kažkokiu vienu raštu ar įsakymu, bet šiaip tai iš tikrųjų yra bendraminčių arba žmonių besirūpinančių lietuviškais terminais, dirbančių kompiuteriais ir grupelė, kurie faktiškai mes ir nesusitinkam taip, kad visi susitiktumėm, dagi susitinkam virtualiai, kaip ir dabar yra įprasta. Na, yra koks žodis, kurį reikia kažkaip išverti arba ateina nauji kažkokie daiktai, kuriuos reikia vardinti, parašom laiškus, vieni kiti, tretiniai, kas tik nori, gali prisijungti šiaip, tai yra ir visuomenė, ir bet tie, kuriems labiau tai rūpi, arba dar sakym taip, kurie turi laiko tuo metu minutę, atkreipė dėmesį, gal kažkur kilo kažkokia mintis ir parašoma, tai ta prasme ta komisija yra daugiau tokia virtuali ir kur žmonės yra įvairių ir profesoriai ir studentai ir kažkas prisijungia, nors formaliai jinai yra ten tas sąrašas žmonių, bet šiaip tai nėra darbas daugiau organiškas ir natūraliai vyksta. Taip, dažniausiai natūraliai ir yra daugiau, aišku, visuomet terminus, specialybės terminus kūrė patys specialistai. Bet mes džiaugiu, kad mūsų komisija yra, nes mums reikia ir kalbininkų. Ir to labiau, kad kompiuteris tai nėra tik tai. Čia yra vėlgi dviprasmiška, nes kompiuterių informatiko specialybė profesija yra daugiareikšmė. Viena pusė tai yra, kur jeigu ten giliai profesiškai, bet kita tai mes visi naudojam, visi piliečiai, reikia tie žodžiai, kad būtų tiktų ir kasdieniai vartosinoj. Tai va čia yra tas dvilypumas ir dėl to mums reikia ir kitų specialistų. Ir mes labai džiaugimės, pavyzdžiui, kad ir komisijos yra vienas iš narių, ir Antanas Smetona, ir be galo daug valstybinės lietuvių kalbos komisijos Audra Ivanauskinė, visuomet talkina, atsiliepia ir rašo, ir tai yra ta greitoji pagalba, kaip sakysim, kad reikia, nes kitur kai kur labai ten terminai, jeigu ilgai ieškos ir kol ten formaliai labai kol ką sugalvosi, o čia reikia dažnai čia ir čia pat vartoti tą žodį. Tai pakalbėkime apie šios terminus. Labai smagu išgirsti ir įdomu, kokie iš jų buvo problematiškiausi, prie kurių dirbote daugiausiai laiko. Mes prieš tai įdomi studiją apie tai trumpai kalbėjome, kad kai kurie terminai, tiesiog jie buvo sudėtingesni arba prie jų užtruko daugiau laiko. Būtų smagu išgirsti, kokie tie terminai. Pavyzdžiui,
Žinau, kad dirbote su žodžiu papildytoji realybė. Ar tai yra teisingas? Tai čia yra tokias vienas iš naujausių, nes aš jau galvoju, galvosiu apie istoriją kažkur toliau. Bet čia vienas iš tokių naujausių, kuris dar ir nepabaigtas, nes šiuo metu ta augmented reality angliškai, arba, vat jūs sakot, papildytoji realybė, aš atsiverčiau savo žodyną, kurį su Tatjana Jevsikova parašėm ne taip seniai, kuris yra vienas naujausių tokio iškinamasis kompiuterijos terminų žodynas. Ir jame jis yra ir elektroniniu prieinamas visiems laisvai, tai yra, žiūriu, kad ten yra išplėstinė realybė ir paskambinau dar irgi, kaip mes ten, paskui prisiminiau, pasikalbėjus dar su Audra Ivanauskė, irgi prisiminėm, kaip ta istorija buvo prieš keletą metų, kad tiesiog abu žodžiai yra geri, ar papildytoji, ar išplėstinė, bet tiesiog specialistams reikia, kaip terminas, jis turi būti vienas, kad mes visi aiškiai suprastumėm, ypač tai yra pagrindinis vienas iš svarbiausių reikalavimų yra termino, kad visi vienodai suprastumėm, visi vienodai traktuotumėm, ypač kai reikia padaryti darbus, juk terminant tam ir yra, kad galėtumėm susisnekėti. Tai kol kas vienas blogas terminas yra papildyta realybė, papildyta realybė negalima naudoti. Tai yra čia kalbiškai, kadangi jeigu yra terminas, tai turi būti įvardžiuotinė forma, čia yra jau ne informacija. Bet čia yra bendroji lietuvių kalbos taisyklė. Jeigu bet žmonės dažnai taip sako, papildyta. Na, tai mes apskritai turime su įvardžiuotinėmis formomis matyti viso, ne tik tai su šiuo visur dažnai įvardžiuotinės formos sunkiau skiriama. Tai, bet dabar ar papildytoji realybė, ar išplėstinė realybė, na, taip, sakykime, spręs tauta. Galbūt po metų pasižiūrėsim, kurių yra daugiau internete ir tada galbūt tai yra žodynė, reikės papildyti arba vieną išmesti arba pasakyti, kad tai yra, na, vartosinu sinonimiškai gali vartoti, o dokumentus stengtis pereiti, išvengti sinonimijos ir pereiti prie vieno termino. Kokie dar yra terminai? Kalbėjot apie istoriją, norėjot prisiminti istoriją. Kokie yra senesni terminai? Na, tai didžiausias mūšis, matyt, vienas iš didesnių, tai buvo byla, failas, rinkmena. Tai yra tas, na, kur truko, nežinau, gal daugiau dešimtmečio, tai buvo po nepriklausomybės iš karto, gal net prieš nepriklausomybę, tikslai, tai yra mūsų grupė ta, kuri, aš sakau, mūsų ta matematika, informatika, kurie rūpinomis, na, ir jaunųjų programuotojų mokykla, kuri ten per 30 metų ir visas kitas, tai yra būtų šita byla, galbūt netgi buvo pasiūlyta, kaip man irgi kolegos sakė, tai ir buvo netgi Amerikos lietuvių ar kažkur pasiūlyti ir iš pradžių tiko, bet staiga kažkada, kažkur staiga pasirodė, kad jis nėra labai geras. Na, ten labai sunku jau atsekti visą istoriją, buvo labai daug ir straipsnių parašyti ir visa kita, ir vienas iš argumentų buvo, na, kadangi byla vartoja teisininkai, tai staiga ims ir susimaišys kompiuteriniai su teisininku, bet dabar ir teisininkų bylos tikriausiai irgi yra kompiuterinės, taip kad, bet, nu, tiesiog buvo taip ir viskas, ir tada buvo iš kalbininkų jau čia tokia iniciatyva pasiūlyta rinkmena, bet rinkmena neprigijo, nes tada tautai vartojami vartoti į pasidariusi iš file filė angliško žodžio to, kaip kuomet iš to padarytą failą, na ir tada, aišku, kai du kaunasi, trečias laimėjo failas, na gal ir nėra taip ir blogai, dabar pripratome ir taip ir vartojame. Dabar pripratome, skamba labai kasdieniškai. Taip. O kaip buvo su žiniatinkliu? Dabar naudojame žodį taip. Žiniatinklis ir saitynas. Kuris iš jų yra būtų tai geresnis? Tai čia vienas irgi iš tokių, na, toks trumpas mūšis, bet tai ne žiniatinkli irgi, tai čia aš ir buvau viena iš tų, galbūt irgi, kuri man labai gražus buvo tas žodis ir pradėjom vartoti, kai rašiau vadovėlius senai prieš 20 metų ir žiniatinklio, nu tiesiog tas web, kuris yra angliškai, kuris, nu, niekaip voratinkliu dar iš pradžių, nu, pradėjau varatinkliu, bet voratinklis, na, vėlgi, voratinkliu vadinama. Buvo, nes kiti, tiesiog dažnai jau kaip žmonės, kai staiga reikia ką nors pažodžių išsiverčia ar dar kažkur ir tik paskui suklusti, kad kažkas liktai negerai, čia yra tos metaforos, kur mūsų kalba nelabai jų mėgsta, tik išimtinais atvejais ir tada, vat, buvo ką daryti ir tada, vat, kilo tas žiniatinklis ir atrodo, nu, toks gražus žodis, jis apėmė prigyti labai staigiai, visas kitas, viskas gražu. Ir, vat, vėliau atsiranda technologija semantinio tinklo, kuris tas semantinis web ir ką daryti. Ir štai čia jau kolegus, ypatingai irgi mūsų kolega Saulius Maskeliūnas, kad tu turi būti žiniatinklis palikts, atlaisvinti žiniatinklį, reiškia. Reikia duoti kitą žodį webui ir tada buvo lygis skausminga, atrodo, pripratinom tautą apie visi kiti ir keitimas, na, visuomet yra skausmingas, na, ir tas vasaitynas būtent yra webui ir dabar jau po truputį taip, nu, dar nežinia kiek, kaip, bet yra, nes dabar yra ir to.
Bet taisyklingiau galbūt būtų. Čia yra ne kalba, ne apie taisyklingumą. Abu žodžiai yra taisyklingi, abu žodžiai yra geri ir saitynas, ir žiniatiklis vėlgi yra prasmės prasme, ką mes įdedam, dėl to yra aiškinamieji, labai svarbus, o tai aiškinamieji žodynai, ką mes to vadiname. Žiniatinklis tai būtų tas semantinis tinklas, kai yra prasminis. Nes, iš tikrųjų, tai pagalvojus, visas tas internetas, ką mes matome, jame tų žinių, aišku, yra gana daug, bet tikrai ne visas yra žinių tinklas. O semantinis tinklas tas yra, bet leisiu naudotis, kad ten yra suformuotas taip, kad yra žinynas. O saitynas jau nebeturi tos prasmės, kad tai, saitynas yra susaistyta viskas. Ir nesąmonės gali būti, ir nesąmonės informacija. Ir va tas, iš tikrųjų, aš sutinku yra oponentams, kad, gal per garbė visą internetą vadinti žinių tinklo. Tai įdomu išgirsti, kaip atsirado, kaip pradėjote vadinti internetą. Klausytojams priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbino Valentiną Dagienę, informatikos ir informacinių technologijų terminų komisijos pirmininkę, kalbamės apie tokios komisijos darbą. Kokie dar žodžiai strigo iš tokių problematiškesnių, iš tokių, prie kurių reikėjo užstrigti? Na, pakalbėjom, kadangi komisija pasirodo, yra ten mažų tokių mūšių, bet jie, kaip suprantu, draugiški. Tai daugiau yra ne tik komisijoje paskui, kai tarpusavį kažką ir paleidi, pasakai, tada prasisijungia vieni kiti žmonės, o po to dar irgi, jeigu mes norime, termino kelias yra tas, kad jis taptų terminų, kompiuterijos terminų, tai tada reikia probuoti valstybinėje lietuvių kalbos komisijoje. Tai ten jau yra tas, bet ten irgi dažniausiai kviečia recenzentus specialistus iš kitų aukštųjų mokyklų ar kažkur, juk dėl terminų, tai reiškia susitarimas turi būti. Aišku, jeigu yra netaisyklinga, aš nekalbu apie tos netaisyklingą darybą, dar kažkas ten netaisyklinga priesaga, ar to, tai tas yra gana aišku, pasako, netaisyklinga, ir viskas, ir keiti. Bet dažniausiai būna, tai yra tos prasmės subtilumai. Dažniausiai dar būna irgi žodžių visuma, sakykim, žodis ten su atmintis ir kiek jų yra ten 100 žodžių vairių, kaip mes susitarsime visas tuos. Ir nuo to priklauso visi vediniai dariniai, kaip jis tinka. Sakykim, jūs dar vieną žodį paminėjot atmintukas, bet irgi jis jau pradeda prigyti tas USB raktas, kaip kažkur vadinamas, ar dar. Tai yra atmintukas irgi buvo toks pasiūlytas, aš pažiūrėjau, ar prigis ar ne. Dar irgi jį galima stebėti, ar jis prigis. Jis gražu žodis, bet ar kiek, kaip prigis, kaip vėlgi čia. Kalba gal tuo yra žavi, kad visa tauta yra už kalbą atsakinga, ta prasme, kad jeigu kažkas nepatiks, nevarto žmonės ir viskas, ir reiškia, jis tas žodis numiršta. O kas labiausiai rūpinasi, aš dabar pagal, tai rūpinamės tiems, kuriems reikia kalbėti su kitais žmonėmis, tai yra dažniausiai aukštųjų mokyklų dėstytojai, sakykim, mokyklos, irgi šiek tiek reik, bet ne tiek daug. Aukštųjų mokyklų dėstytojams mes dėstome lietuvių kalbą, paskaitos ir ne tik tai matematikos informatikos fakultete, taigi kompiuterius ir ten domenų bazės dėsto ir kiti fakultetai, visur kitų. Reiškia. Ir šiaip netaip susikalbam, kažkaip susikalbam. Tai reikia tų terminų. Paminėjot terminus, kurie numiršta. Kaip buvo su terminu vaizduoklis? Toksai buvo jisai išaugęs netgi lengvą anekdotą, vaizduoklis, ekranas. Taip, vaizduoklis yra, šiaip jis nieko, tai yra tikrai gražu žodis, juk vaizduoklis kilęs iš vaizdas vaizduojam. Iš tikrųjų tai ekranas, jeigu tą mes, iš tikrųjų tai ir yra. Bet nežinia, kodėl tauta jo nenori priimti, tai va čia irgi, arba gal per mažai reklamos yra ar kur, gražu žodis, jeigu tai pagalvosi, bet priešinosi jam. Ir nėra gero žodžio pasiūlyti, nes, sakykime, tiesiog gal kai kur ekranas vadinam, kas nėra toks irgi tiksliai, monitorius, nėra, bet jis yra užimtas kitam, bet vaizduoklį, nenori žmonės. O kaip jūs stebit, kaip jūs nusprendžiat, ar žmonės priima ar nepriima, ar yra kažkokia sistema, ar tai yra labiau nuojauta? Galbūt tai yra, nėra tiek išteklių, kad galėtum ten daug ką stebėti, tiesiog dažniausiai kada labiausiai rūpi, kai rašai, kai žodynus nori papildyti, arba kai turim galimybę rašyti žodynus, va čia tie pastarėjai prieš porą metų, ypatingai 2012 ir 14 metais parengti 5 žodynai, kurie tokie svariausi yra aprobuoti, visi aprobuoti Valstybinės lietuvių kalbos komisijos ir sudėti į svetainę raštyje, tai šitie žodynai yra, kai tada reikia pasižiūrėti, o patyrinėti, o ką kiti vartoja, tai žiūri grinai Google naršyklėje ir žiūri kiek yra tų įrašų, kokių įrašų, kartais dar irgi pastebi ten aukštosios mokyklos, ką labiau vartoja. Tai šitais metodais. Bet šiaip dažniausiai, jeigu mes neturim tam laiko, visi ir visa komisija ir kur tai yra skiriame tas tokias savanoriško valandėlės, kuriom reikia
na, reikia rašyti, reikia kažkokių terminų, pasitariam, ir, bet nėra tokio sistemingo darbo, kad, sakykim, ten yra sistemingas nebent tuomet, kai kažkas, kad gali parašyti žodyną ar tuo metu. Mhm. Pakalbėkime apie terminus, kurie sėkmingai prigijo, tokių taip pat turim pavyzdžių. Kaip manot, kurie terminai dabar sėkmingiausiai gyvena visuomenėje? Tai jų labai daug. Tai juk pažiūrėkime net ir visą Windows sistemą, arba ten neišvardinti šimtai tūkstančių. Aš vat, paminėjau, jūs vien šitose mūsų žodynuose yra anglų lietuvių kompiuterio žodynas, kuris yra neiškinamas tik tai anglų lietuvių, ten yra apie per 16 tūkstančių žodžių. Bet galbūt yra, kur yra, kažkas jums strigia labiau. Pavyzdžiui, žodis išmanusis, taip pat jūs prie to prisidėjote, ne? Taip, čia, na, tiesiog nežinau, čia netgi kas ten labiausiai prisidėjo ir kur, tik tai tiek vienintelis, kad aš skambinusi paskui kalbos komisijai ir nusprendėm, kad kada bus išmanusis, kada sumanus, kad sumanus žmogus, o išmanus ir tas įrenginys, nes jūs ten tas smart gali irgi vairiai vadinti ir gudrus, ir dar kažkoks gal intelektualus ar dar kažkoks, bet tas tiesiog reikėtų vieno turėti, tada geriau irgi vėlgi susikalbėti, na ir tas išmanus, žiūriu, ėmė prigyti. Mhm. Tai panašiai yra su naršykle. Naršykle tai yra labai, jisai tiesiog gražiai irgi atitiko kažkaip tokio, nes nors iš pradžių buvo, tai yra iš pradžių tas prieš porą dešimčių, tas brauzinti, brauzeris iš angliško žodžio, kuris toks, na, negražiai rėžia mūsų ausiai. Mhm. Ir naršyklė žmonės gana greitai pasičiupo. Mhm. O kaip yra su vilkimu? Ar teisiklingai yra, ar gerai yra sakyti tai vilkimas? Tai čia yra iš tų irgi tokių, mes turime daug irgi terminų, bent informatikoje, kurie yra tie ypatingai reikalingi ir veiksmažodžiai. Ir daugiau ne tiek vilkimas, mes vilkimas ne tiek ir sakom, bet sakom vilkti. Mhm. Tai yra vėlgi veiksmažodinis ir tas drag and drop, kur jeigu iš angliško būtų paspaudžiai, taip, velki ir numeti. Bet, mhm, na, sakom, gal lietuviškai nereikia to, gal užtenka būtų aišku, kad velki, nu, kur tu gyventi, ten daugiau nuvilksi, vis tiek kažkur turėsi palikti. Tai ar tas prigyja dar irgi, na, kurie ten yra lengvesni tokie, kaip kopijuoti, įdėti, gal šitie jau greičiau prigyja va iš tų, nors... Vėlgi žiūrėsim, kaip o gal kažkas staiga pasiūlo kažkur tokiu netikėtų ir staiga prigyja koks nors žodis. Na, sakykim, kad iš tų metaforinių žodžių, pavyzdžiui, debesija. Nes vienas iš irgi buvo, mes ten gal irgi komisijoje ilgokai diskutavome ir tada ir kalbininkus įtraukėme, kad ar vėlgi, nes čia yra tas metaforinis terminas, kuris, kaip minėjau, kad lietuvių kalboje labai nedaug mes jų turim, vat pelė vienas iš tų pavyzdžių, kuris yra tiesmukiškas vertinys, bet jis, nu, tiesiog jau kitos. O dėl debesų, to cloud computing, tai debesų visai buvo bandyta, gal čia kitą parinkim nukatų ir tuo labiau, kad jų yra vedinių dabar ir tikrai vien per 100 ir daugiau visokių. Na ir padarėm ne tą debesų, nes klaudų būtų debesis, o debesija tokį. Ir dabar yra dabar įteisintas. Ir labai terminas. Daug, taip. Ir svarbiausia, kad yra susitarim, kad ir palaimin, ir prabuotas yra, ir teisintas, ir dabar jau ta debesija, jau žiūrė, internete labai daug yra. Bet jis yra artimas pačiam vertiniu, tai yra tokie greičiau prigyja, kadangi, na, jie... O kaip buvo su terminu, dar man labai patiko, vertimas programišius. Kodėl negalima, kodėl nenorėjote nutarti, kad hakeris, pavyzdžiui, ne tik tų hakeris? Tai čia yra iš tokių, vat irgi vienas iš tokių gražių gal pavyzdžių, kuris nežinau, kiek jo ten reikia vartoti, bet čia yra vienas toks gal labai kūrybingas mūsų komisijos narys Aida Žandaris, jis kartais tiesiog labai taikliai ką nors pasiūlo, tik tai jis ir gana daug užsėmės ir turi daug visokių kitokių veiklų, tai jis kažkada labai seniai iš jau net neatsimenu pasiūlė tam programišius, na, pasijuokėm ir žiūrim, kad visai toks gražus tas terminas. Bet iš juoko, tiesiog, bet... Taip, bet tiko. Nežinau, kadangi, na, jis nėra toks labai reikalingas, kaip sakykim, na, mes visi ko gero, na, matome visi failas, tai va, tas yra labai, toliau prie failo mes iš karto matome, kad reikia įrašyti. Tai va, čia vėlgi tas toks terminas, dėl kurio dar yra daug, kas sako, išsaugoti. Ir ne tik tai jis sako, bet yra ir išversta programuose, nes yra tiesmukiškas vertinys save, tai liktai, nu, iš karto noriu save, tai saugau. Mhm. Bet vėlgi pagal mūsų kalbos taisyklės ir žodžių reikšmę saugoti yra, kai mes ypatingai, na, pasistatome sargybinį, sakim, nu, nes bet kažkokia apsauga, taip, apsauga tam tikra, nu, gali būti ir ta virtuali apsauga, sakim, mm-hmm, kad mes uždedam slaptažodžius, uždedam vis, bet dažniausiai mes čik įrašom failus ir juos tik tai laikom, mes nieko ten nesaugom. Tai va tas yra čia, kur reikia dar irgi daug kur įrašyti.
akcentuoti. Tai yra tokia ar yra koks nors terminas, prie kurio pastu šiuo metu dirbtumėt, kuris galbūt dabar, kuris sprendžia, ar kuris neduotų ramybės? Na, aš taip sakyčiau, kad prie terminų šiuo metu nedirbu, nes man ne tas rūpi, galvoju, turi rūpi moksliniai straipsniai ir visa kita, bet kaip paminėjot, galvoju, nu netiesa, nes man, pavyzdžiui, dabar rūpi informatinis mąstymas, bet rūpi ne pats terminas, rūpi jo reikšmė, rūpi ugdyti informatinį mąstymą, bet kadangi jis yra angliškai computational thinking, bet čia yra ne tik Lietuvos, aš žiūrėjau daugelio Europos valstybių, kad kartais, kurie mes turim ateina iš Amerikos ar kur terminai, computational thinking labai gerai, arba computing skamba, o mes juos išverskim, mes tiesiog irgi atrodo kalba labai turininga, bet reikia to taiklaus, kad būtų susitarimų. Ir štai siūlom informatinis mąstymas, bet jis irgi nu, reikia arba labai gana daug aiškinimo, nes jau irgi žiūriu, kad dalis Lietuvos verčia kompiuterinis mąstymas, kas truputį toks irgi nėra, na, jis labiau primena mašinos tą tokį mąstymą. Iš tikrųjų, čia yra mąstymas, kurio reikia kiekvienam 21 amžiaus piliečiui. Šiandien laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbėjome su Valentina Dagiene, informatikos ir informacinių technologijų terminų komisijos pirmininkė. Kaip matėme, šis darbas pakankamai organiškas, trumpai žvilgtelėjom į jį ir matome, kad tai na, nėra kažkokia griežta komisija, kuria susėdusi plaktuko dūžių nusprendžia terminą. Viską padaro visuomenė, ar ne? Taip, taip, ir tikrai visus kviečiam ir dalyvauti ir siūlyti, jeigu kažkam kažkas tik tai topteli geneli mintis kokiam nors gražiam terminui ir nu, visi būsim laimingesni. O šiaip tai gal aš norėčiau irgi pasakyti, kur reikėtų ieškoti, nes kartais gi nebūtina visko išradinėti ir nespėsi tiek išradinėti, tai yra raštijos svetainė, tai yra raštija.lt ir joje yra, ten yra daugiau skyrių, bet yra vienas skyrius lokalizavimas ir ten yra įdėtų daug žodynų, bet kadangi ten yra sudėta daug ir ankstesnių senių žodynų, reikia būti atidžiai pasižiūrėti, kurie yra aprobuoti tais žodynai, tai tie, pavyzdžiui, mano minėtas jau aiškinamasis kompiuterijos terminų žodynas yra vienas teiktiniausių, kadangi jame yra žodžiai ir paaiškinti, trumpai paaiškinti terminas, nes mes tuo pačiu žodžiu galim ir daug ką pavadinti. Ir kitas yra, jeigu norim didelį detalesnį paaiškinimą, tai yra enciklopedijos kompiuterijos žodynas, jame mažiau terminų yra, bet labiau išaiškinti. Ir dar vienas, kur jau, kai jau nereikia paaiškinimo, norim tik žvilgtelti, kaip čia yra angliškai ir lietuviškai, tai yra anglų lietuvių kalbų terminų žodynas, kompiuterijos žodynas. Ir tada skaitytojai gali šitą atkreipti dėmesį, nes ten yra 16 tūkstančių žodžių. Kalbėkim gražiai ir taisyklingai. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą antradienį. Ačiū už pokalbį. Iki. Ačiū. Viso. Jūs klausotės Žinių radijo.